nežinau. Ja manau, kad pirmą pusę labai kišo koja daug klaidų, kur varžovas sumetė iš įlūtės tikrai daug taškų ir taip pat po polimet kovotų kamuolių. Realiai, kai pradėjom rungtynės, jeigu būtume taip laikėsi kažkiek tai saugiau, tai tikrai nebūtų to didelio pranašumo iki ilgosios pertraukos. O po to buvo šansas ir pasivyti, sugrįžti rungtynės, galbūt ir perlaužti jas, bet kišo koja klaidos tiek gynyboj momentais, tiek puolime ir nepavyko. Apie tą antrojo kėlinio spurt varžovo buvo 21 netgi spurtas, tai kokios tos detalės buvo, kas ne... Nu, iš eilutės matėt, kad sumetė viską realiai, sudėliojo. Tuo pačiu, galbūt kartais, jeigu poziciniam puolime pasigindavom, tai atkovodavo kamuolius puolime ir supartuodavo, tai realiai ne tiek, kiek iš taktikos sumetė tuo momentu, kiek pigių lengvų taškų. Trečiam kėliniui buvo 8-2 taškai iš eilės, tokia buvo pradėta serija, kaip pavyko tai padaryti ir ar reikėjo kažką keisti žaidime, ar tiesiog kaip išėjo? Tai žinojom, kad pranašumas, kaip pasakyti, mažas po pirmos pusės ir reikia žaisti, nebijoti drąsiai, agresyviai, naudotis kiekvieną progą polime, jeigu tik pasitaikys, nebijoti atakuoti, nu, žinot, vis tik 15 taškų nu, nėra mažai. 15 taškų panaikinti prieš tiek gerų metikų turinčią komandą bus labai sudėtinga, nes visada gauni 3 taškį. Sudėtinga, nu, buvo pora ir tikrai sudėtingų jų metimų, bet sakau, Klaidų tiek polime, tiek, sakau, antroji pusė ir gynyboje nemažai buvo, kai pakeitėm gynybą, nes reikėjo įgo keisti ją vieno momentu, tai buvo tikrai nemažai klaidų, o sugrįžti prieš visus nėra lengva, jeigu 15 taškų turi persvarą. Ką dabar galvojate apie turnyrinę situaciją? Nieko negalvojom, nespėjom net nieko pagalvoti. Nu, nieko, dabar visus mintis tik tai, ką galėjom padaryti geriau šiandien.